Gerą vakarą, mes pradame tiesioginę transliaciją iš Panevėžio Cido arenos. Čia TTT kazino Lietuvos krepšinio lyga. Panevėžio Lietkabelis prieš Utenos Juventus. Na ir rungtynės, kurios tikrai turėtų būti labai ir labai įdomios. O komandos šiandien apšilinėja, sakykime taip, su įdomiais marškinėliais. Taip pat yra nemažai ir vaikų, kurie irgi pasipuošia štai tokiais marškinėliais. Ir Lietuvos krepšinio lyga kartu su generaliniu lygos remėjų TTT kazino skelbia socialinio projekto Savas tarp svetimų pradžią. Šiam projektui buvo sukurtas specialus socialinis klipas, kuriame dalyvavo visų LKL klubų krepšininkai bei kitų tautybių piliečiai. Nesvarbu, kaip mes atrodome, kokia mūsų nuomonė ar kilmė šalis, gerbkime vienas kitą ir būkime tolerantiški. Lygos tikslas ir vertybės darni bei tolerantiška visuomenė. Štai tokia socialinė akcija, labai graži akcija ir tikrai pasirašau po kiekvienu savo pasakytų žodžiu ir manau, kad tokie mes ir turime būti tolerantiški ir priimti vienas kitą tokius, kokie jie tiesiog yra. Taigi, kalbant apie rungtynes, tikrai mačas šiandien neįlinis komandos, kurios abi, sakykime taip, artėjant reguliaraus sezono pabaigai turi savo užduočių ir jeigu mes žiūrime į situaciją turnyro lentelėje, tai Juventus komanda šiuo metu yra ketvirta, turi 17 pergalių ir laipteliu aukščiau yra Prienų Birštono Vytautas, 18 pergalių, taip kad būtent dėl trečiosios vietos reguliariajame sezone kovoja Juve ir tam reikia laimėti. Reikia laimėti tiesiog turbūt visus likusius mačus. Ir žiūrėsime, kaip seksis šiai komandai, bet faktas toks, kad na, siekiamybė yra trečioji vieta reguliariajame sezone, ar tai pavyks pasiekti ar ne, mes pažiūrėsime. Kalbant apie Panevėžio komandą, apie Lietkabelio krepšininkus, jie turnyro lentelė yra šiuo metu septinti, turi savo sąskaitoje 14 pergalių ir vieną pergalę daugiau turi Šiaulių komanda ir būtent turbūt aplenkti šiauliečius reguliariajame sezone yra būtent užduotis. Na ir reikėtų nepamiršti, ar ne, kad Lietkabelis pralaimėjęs Šiaulių komandai sukomplikavo šiek tiek savo šansus ir galimybės iškovoti reguliariajame sezone šeštąją vietą. Taip kad, na, reikia šiandien laimėti ir bus, manau, įdomu. Bus rungtynės, kuriuose abi komandos sieks tik pergalės. Galbūt reikėtų paminėti tai, kad, na, be Alijevo rungtyniauja Juventus komanda. Šiandien jis yra čia, tačiau savo komandai negalės padėti. Ir taip pat, ką reikėtų paminėti, kad be savo įžaidėjo žaidžia ir Lietkabelis, kuriam negali padėti Pavkovičius. Taip kad abi komandos yra praradusios po įžaidėją. Na, taip pat, aišku, Lietkabelis vis dar be Valeikos ir, aišku, tai taip pat įtakoja žaidimą, tačiau vėlgi, na, tai jokia naujiena, komandų starto penketa jau ant parketo, tai Iličius, Janavičius, Butrilevičius, Vasilius ir Labuckas Lietkabelio komandoje, o Juves penketas Želionis, Samienas, Dimša, Butterfieldas ir Liuizas. Na, o šias rungtynes jums padėsiu stebėti aš, komentatorius Paulius Jekelis. Utenos Juventus komanda, pirmoji su kamuoliu, laimi ginčą ir čia jau Samienas pradeda savo komandos ataką. Na, galbūt šiokie tokie rungtynių favoritai yra, na, būtent Juventus krepšininkai, kurie turnyro lentelė yra aukščiau. Kita vertus, Panevėžyje žaisti tikrai nėra lengva. Čia pirmasis bandymas, galbūt sužaisti 2-2, nieko gero nesigauna ir paskui prarastas tiesiog kamuolys. Čia jau toks desperatiškas metimas ir dar nedaug trūksta, kad kamuolys atsidurtų krepšyje. Ir pirmoji dabar jau Lietkabelio komandos ataka, kurią diriguoja dabar ne kas kitas, o būtent Žygimantas Janavičius. Na, Iličius startinė sudėtį, aišku, kad netekus Valeikos. Oi, čia gražus dėjimas iš karto jau pirmos atakos metu Lietkabelis štai taip pakelė žiūrovus iš savo vietų. Na, aišku, netekus, sakykime, Valeikos. Lietkabelio žaidimas yra. Na, čia su pražanga 2 taškai, kuriuos dabar pelno 11-asis numeris Edgaras Želionis. Neleidžia tiesiog krepšininkai savo gražiomis atakomis baigti minties. Aišku, kad Lietkabelis žaidžia šiek tiek galbūt lėtesnį krepšinį pastaruoju metu, sakykime, kadangi ir, na, tas pats Iličius nėra galbūt ypatingai greitas krepšininkas ir be jokios abejonės Žuža, tai yra pakankamai lėti centrai. Taip kad nuo to paties pick and roll gintis, galima sakyti, yra, na, pakankamai sudėtinga. Tenos komandai, aišku, Butterfieldas, jo tiesiog fantastiška sportinė forma ir kovo mėnesio lygos MVP yra jis. Tiesa, aišku, reikėtų paminėti, kad Armino Urbučio nėra, kuris irgi yra nemaža netiktis. Čia Janavičius ir tai, kad jis pataiko iš toli, yra labai ir labai geras ženklas šiai komandai. Žinome mes, kad Žygis nėra super stabilus, ar ne, tritaškininkas, ir jeigu jis pataiko pirmą metimą, tai gali turėti rimtų bėdų toliau. Na, taip kad tikrai geras ženklas šeimininkams.
Čia Liuisas, jo reidas prieš aukštesnį varžovą ir man atrodo, kad stogą dabar išrašė jam Valdas Vasylius. Na, tiesa, jų visus įrenka kamulį ir gali pradėti savo ataką. Čia labai lengvai dabar pro aukštesnį varžovą pralenda Butterfieldas. Tai ką sakiau, ar ne, kad na, Iličius nėra ypatingai greitas žaidėjas, jo plusai yra kiti. Ir čia atsidūręs mažesnis žmogus prieš jį, tiesiog naudojasi savo greičio persvarą aplinkė ir du lengvi taškai iš po krepšio. Ten pražanga po krepšiu. Ir dabar ją užsidirba, man atrodo, 17-asis numeris Laurynas Samėnas atsidūręs prieš aukštesnį žmogų. Nieko kito ten jam neliko, kaip tik tai pažeisti taisyklės. Žiūrovų šiandien yra Panevėžyje, netiek jau ir mažai. Tas pagrindinės tribūnos čia esančios prie aikštės yra praktiškai pilnos. Čia Vasylius iš karto iš toli, jo metimas, kamuolys neatsiduria krepšyje. Ir kamuolį ten jau susirenka Edgaras Želionis, vienas iš aišku svarbesnių komandos krepšininkų šiame sezone. Spenceris Butterfieldas ieško erdvės metimui, o paskui ieško galimybės atlikti perdavimą Gidį Dimšą ir tiesiog meta jam į kojas. Ir kamuolys yra prarastas. Na, Juventus komandai treniruočių procesą, sakykime taip, įlėjo keletą jaunesnių vaikinų. Kad tas treniruočių procesas, sakykime taip, yra galbūt labiau pilnavertiškas. Taip pat, aišku, iš tų pozityvių dalykų, kalbant apie jų vyvę, reikėtų minėti, kad Saulius Kulvietis grįžęs, kuris na, ilgai nežaidė ir po truputį įgauna tą savo sportinę formą. Nu, mes prisimename Sauliaus Kulviečio vaidmenį į praėjusiame sezone, ar ne, tame bronzinėme sezone, koks svarbus jis buvo savo komandai. Ir šį sezoną, aišku, turbūt labai sėkmingų nepavadinsi niekaip, kai didžiąją sezono dalį tiesiog stebi viską iš šalies, tačiau po truputį įsivažiuoja jis, atgauna sportinę formą ir buvo rungtynių, kuriuose tikrai sužaidė labai solidžiai. Jenavičius, Tenilyčius prašo kamulio pokrepšių, bandymas žygį atiduoti perdomą, tačiau varžovo gera gynyba verčia dabar į žingsniuoti. 5-5 kol kas, sužaidus šiek tiek daugiau nei 2 minutės, pirmajame šių rungtynių kėlinyje. Liuisas diriguoja komandos atakai. Niekam atsilaisvinti nepavyksta, labai stringa kol kas, sakykime taip, šis derinys. Ir galų gale užstringa galutinai. Bus ginčas. Arnas Labuskas ten gerai įsilieja į kovą. Ir šį kartą ginčas jau atitenka Lietkabelio komandai. Taip kad visiškai lygioje vietoje. Vietoj to, kad padarytų sėkmingą derinį, Juve tiesiog dovanojo kamuolį varžovams. Buterlevičius. Naudojasi užtvarą. Galimybė atakuoti krepšio nėra, dar viena Iličiaus užtvara, labai gera dabar. Na ir čia gal ir per daug, tiesiog perdavimus, sakyčiau, atlieka Lietkabelis, Jenavičius, tenka tiesiog atmesti to, atlikti tokį metimą, Jenavičius pataiko, paskui nežinau, ko nori, galbūt pražangos, bet Jenavičius pataiko per 3 rungtynių minutės, jau 2 savo tritaškius, ir šis tritaškis tikrai buvo super sudėtingas, taip kad visi laurai dabar jau jam, Dimša iš toli, aukštas žmogus, kurie jeigu paliksi vieną, jis mėgsta mesti, tiesa šį kartą šauna pro šalį. Buterlevičius. Iš toli, ilgai negalvojęs, nepavyksta Simui pataikyti. Toks, sakykime, greitas žaidimas, greitas kelios atakos pailiu, ilgai negalvojant. Spenceris Butterfieldas, va tokį bloką gauna, Iličius jam jį išrašo ir ten ištraukia kamuolį Žygimantas Janavičius. Galimybė greitai atakai, Buterlevičius, jo perdavimas Vasylius, ilgai išsilaiko ore, tačiau į krepšį nepataiko ir čia dabar jau rodo Antanas Reika, kad reikėtų šiek tiek žaisti ne chaotišką krepšinį, o atlikti galbūt derinį ir šiek tiek nuraminti. Žaidimą numušti tempą. Želionis. Dimša. Ieško Butterfieldo. Butterfieldas ir čia pražangos nėra. Tiesiog kamuolį iš užgalinės linijos teks išsimesti dabar Juvei. Juventus komandoje į žaidimą įsilėja Martynas Linkevičius. 9-asis numeris vietoje Liuiso, jis ant parketo. O ten Vasylius diskusijas su šių rungtynių teisėjų. Dėl tik buvusio epizodo, kadangi jis buvo įsitikinęs, jo kamuolys turėtų atitekti šeimininkų komandai. Na, čia Dimšai atiduodamas kamuolys. Viena sekundė, super sudėtingas metimas, įlanka pataiko ir ten paskui pražanga, man atrodo, bus užfiksuota. Ta būtent ir rodo rungtynių teisėjas. 9-asis numeris Martynas Linkevičius tik pasirodęs ant parketo. Iš karto užsidirba pražanga, praktiškai po kelių sekundžių žaidimo. Nekovojo, bandė išsaugoti kamuolį, tačiau tie veiksmai buvo neleistini. Na,
Janavičius. Žiūrime, kaip seksis šis derinys Lietkabeliui. Buterlevičius. Po krepšių Iličius bando atsilaisvinti, kovoja dėl pozicijos. Na, tačiau sunkiai sekasi jam, o čia pražanga buvo. Vienareikšmiškai Vasilius veržiasi ir stos prie baudų metimų linijos, o nuo atsarginių žaidėjų suolo kyla ir Saulius Kulvietis. Dabar jau Juventus komandoje, ne pirmą kartą jis ant parketo šį vakarą. Vietoje ko? Vietoje 21-ojo numerio Egidijaus Dimšos. Piktas dabar Dimša, sako, nesugebam nusimesti kamuolį elementariose situacijose. Rungtynės, kaip ir minėjau, abiem komandom tikrai turi nemažą reikšmę ir šiandien tikrai reikėtų iškovoti pergalę. Ir turėtų būti įdomu, abu klubai, kurie tikrai, sakykime, tai vienas kitam gali mesti pirštinę, nėra kažkur iš šių komandų dviem galvom geresnė. Ir turėtų būti įdomu. Vasilius sumeta abi baudas. Pataiko dabar, na, rungtynės elitoje turėjo jis bėdų su baudų metimais, bet čia pirmi metimai geri ir apskritai, na, nėra jis blogas baudų metikas. Kulvietis, pirmas jo prisilietimas prie kamulio. Želionis ir pražanga Iličiui. Taip, Želionis yra greitesnis krepšininkas ir, sakykime taip, kuomet dengia savo oponentą prie trijų taškų linijos ir ten yra ir dvies. Aišku, Želionis gali bandyti veržtis ir, sakykime taip, varžovą versti užsidirbti pražangas. Juricas Žuža, pirmą kartą ant parketo, vietoje, aišku, Iličiaus. Linkevičius. Butterfieldas, kol kas sunku jam rasti galimybę atmesti, atlikti metimus, čia jo perdavimas ir metimas labai nevykęs, tačiau kamuolys atitenka ne Juventus komandai, kaip dabar norėtų šios komandos žaidėjai, o Panevėžio Lietkabelį. Pusę laiko pirmajame kilinėje prabėgo, kol kas toks, na, Juventus komandai sunkiai sekasi užpulti, 5 taškai viso labo per 5 minutes, tai nėra tai, kas tikrai tenkintų komandos treneriai. Žuža. Prieš jį Kulvietis, aišku, skirtingi, sakykime, krepšininkai visom prasmėm. Čia Labuckas padeda Kulvietis tengintis Linkevičiui ir žingsniuoja Labuckas, taip kad dabar, sakykime, taip ta pagalba pasiteisina. Ir tiesiog lysti lygioje vietoje, Arnas Labuckas. Aišku, kad Lietkabelis analizavo varžovų žaidimą, žino, kokia sportinė forma yra Spenceris Butterfieldas ir jam tikrai bus skirtas padidintas dėmesys. Butterfieldas lenda iš užtūros, vėl atakuoti niekas neleidžia, tenka mesti sunku metimą, nepataiko jis, tačiau čia yra vyrukas, kuris tik pasirodė aikštelėje prieš porą minučių ir Saulius Kulvietis, jo pirmieji taškai, atkovotas kamuolys polime ir tai yra, aišku, labai svarbu žaidimo niuansas, būtent atkovoti kamuoliai po varžovų krepšių, suteikiantis tavo antrą šansą. Čia Buterlevičius meta antrą savo tritaškį ir vėl prameta. Samienas naudojasi ten Želionio užtvarą, sakyčiau, galima buvo žaisti 2 prieš 2, čia vėl polimet kovoja kamuolį, dabar jau tai daro Želionis, du analogiški tiesiog epizodai pailiui, kalbant apie Juve polime, 4 taškai pailiui ir tik tai minus 1. Na, aišku, galima sakyti, kad tos situacijos ir kamuolys patogiai atšoko, čia klaida ir Kazys Maksvytis jau piktas. Kulviečio užtvara, geras perdavimas, Kulvietis išvestas į patogią metimų į poziciją, Sauliaus Kulviečio, dar 2 taškai, iš viso jau 4 jo sąskaitoje ir minutės pertraukėlės prašo Kazys Maksvytis, kadangi, na, sakykime taip, kortų namas griūva ir reikia gelbėti situaciją. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Krepšinio radijas, radio centras. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Kauno grūdų pilno grūdo avižinių dribsnių košė Aktyvus. Tai skanus, pusryčiai ir pietus, kuriais galite mėgautis bet kur. Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Keliauk su Lietuvos geležinkeliais į pergalę lengvai, kaip sekmadienio rytą. Taip,
3 minutės ir 52 sekundės iki pirmojo kėlinuko pabaigos. Ir jeigu na, prieš minutę mes sakėme, kad kol kas Juvei sunkiai sekasi žaisti polime, atsilikinė ši komanda 5-10, tai dabar Juvės spurtas per, na, sakykime, taip, pusantros minutės maždaug. 6-0 laimėta atkarpa ir 4 iš tų taškų pelnė Saulius Kulvietis. Tik pasirodęs ant parkėto, neypatingai patenkintas matėsi Kazys Maksvytis yra ir Žužo žaidimu, kuris pasirodė ant parkėto pakeisdamas į ryčių. Taip kad, na, pažiūrėsime, kaip dabar viskas keisis po šios minutės pertraukėlės. Ir su kamuoliu jau Žygimantas Janavičius. Dabar tokia prastesnė atkarpa Panevėžio komanda ir, aišku, ta minutės pertraukėlė, manau, buvo tikrai reikalinga. Žužos užtvara, čia Janavičius pats nepataiko iš patogios situacijos, o paskui Žužą. Atrodo, kad galėjo pelnyti taškus, nepavyksta to padaryti. Geroji žinia, aišku, Lietkabeliui yra ta, kad ši komanda išsaugo kamuolį. Čia labai viską lengvai ir sėkmingai atlieka, sakyčiau, Lietkabelio komanda. Problema ta, kad Vasilius nepataiko iš, na, tokios dėkingos situacijos. Aišku, ten buvo varžovo šalia. Linkevičius vėl, kaip lengvai polime veikia, sakyčiau, Juventus komanda, Želionio 2 taškai ir dabar jau tiesiog gynyboje turi didelių problemų. Pastaruoju metu Lietkabelis labai sėkmingai pavyksta sužaisti ir tą patį pick and roll'ą būtent Juventus komandai. Ką sakiau ir transliacijos pradžioje, ar ne, kad kai aukšti žmonės yra lėti, prieš pick and roll'ą gintis gana sunku ir, aišku, bando to naudotis Juve. Simas būtų ir Levičius. Čia prie baudų metimų linijos ir galimybė mažinti atsilikimą iki minimumo. Pataiko būtų ir Levičius pirmąjį metimą. Na, Valika turėtų greitų metų grįžti į aikštę jau Lietkabelio komandoje, aišku, nes šiose rungtynėse tai suteiks, aišku, daugiau, sakykime, galimybių. Kazijai Maksvyčiai gyveninti jo taktinius planus. Galima bus žaisti greičiau. Aš šiandien priminsiu abi komandos be žaidėjo, be Alievo, be Pavkovičiaus. Ir todėl įdomu, kaip seksis kitiems žaidėjams šiame mače. Čia iš toli pataiko Laurinas Samėnas, turi taiklę ranką šis vyrukas. Ir tai iš karto demonstruoja. Nu, Juve 5 taškus sugrapštė per pirmas 5 minutės ir per kitas 2 minutės surinko 11 taškų. Juricas Žuža, Kulvietis prieš įginas, aišku, labai sunku Kulviečiai ir Juricas Žuža čia laimė dvikovą, tačiau nepataiko iš patogios situacijos. Na, Kulvietis šiaip tikrai yra geras žaidėjas gynyboje, tačiau net ir jam, aišku, kuomet reikia gintis prieš tokį žaidėją kaip Žuža, žaidžiantį nugarą, tikrai bus sunku. Samienas gerai, viską daro Juventus komanda, kokia ataka. Ataka turbūt pretendentė tapti, na, dienos galbūt gražiausiai epizodu. Ne pats užbaigiamasis dėjimas, bet tai, kaip dabar vaikščio kamuolys, tie perdama įspūdinga tiesiog. Tai yra krepšinio šou elementai ir tiesiog bravo. Žuža iš vidutinio nuotolio meta ir dabar Kulvietis ar ne, atrodo jau ir buvo priejęs ir ranką pakėlęs, tačiau... Aš jau kai metą iš vidutinio nuotolio toks aukštas vyrukas kaip Žuža uždengti labai sunku. Ir pataiko jis. 14-18. Mažiau nei 2 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Na, Spenceris Butterfieldas kol kas be metimų apskritai atliktų. Galbūt dabar šok atgal į jo metimas nepavyksta pataikyti. Ten gerai atitveria, sakykime taip, Juventus žaidėjus Lietkabelis. Ir čia, jojojojojoj, koks skrydis. Gerai, kad nieko rimto ten nenutiko šeštajam. Lietkabelio komandos numeriui, Džermeinui Lovui. Bet netrodė viso tai smagiai, tiesą sakant. Ir dvigubas keitimas yra rengiamas. Liujusas Juventus komandoje. Tarp Janavičius ir Julius Kazakauskas pasirodo Lietkabelio komandoje. Butterfieldas sėdas ant suolo. Pirmas, sakykime, taip jo pasirodymas šiandien galbūt ne pats idealiausias. Ir jam būtent Žydrūnas Urbanas duoda tam tikrus nurodymus. Kol kas su juo, sakyčiau, taip, polime susitvarko Lietkabelis. Tai yra Lietkabelis sutvarko gynyboje. Čia Linkevičius. Pasiryšta mesti pats, atrodo buvo opcija atmesti Želionį. Lovas. Ten po krepšių bandymas žaisti vienas prieš tris tiesiog. Vilius Kazakauskas ten. Ne šį kartą laimės jis neranda. Čia daug perdavimų ir labai savalaikė, sakyčiau, pražanga šioje situacijoje.
Jau 4 pražangas turi Lietkabelis. Juventus jau kuris laikas yra pasiekusi šį komandą komandinių pražangų limitą. Juris Vežuža, kalbasi su Kaziu Maksvyčiu, kuris atrodo ne visai yra patenkinta šio aukšto ūgio kol kas veiksmais. Kulvietis laiko takai dar daug, Samienas iš toli, nieko nelaukęs, meta ir šį kartą metimas per trumpas, ten Lovas. Bėga į priekį žaibiškai, mėgsta krepšininkas žaisti greitą krepšinį ir gali tai daryti, aišku. O čia jau Žygimantas Janavičius. Prašau visų atsistoti plačiau, žaidžia pats ir labai nevykęs metimas, prieš tai 2-3 taškius pataikė, dabar metimas nekoks, čia oi, skaudžiai dar griūna Kazakauskas ir trauma patiria labai nemalonus epizodas. Juventus baigė ataką, oi, koks blokas, tiesa Kulvietis pelno 6 tašką, aišku, reikia stabdyti dabar žaidimą ir suteikti pagalbą Juliui Kazakauskui, ai, ten kaip skaudžiai jis nusileido. Labai, labai nemalonus epizodas ir bijau, kad nebūtų per nelik rimta ta trauma. Komandos draugai padeda jam palikti aikštė kol kas. Na, būtent tai, kaip nusileido šis žaidėjas, tai buvo labai toks nesėkmingas nusileidimas ir skausmo perkreiptų veidų žaidėjas palieka aikštę. Na, belieka palinkėti ar ne tokia situacija sveikatos. Na. Toks jau tas sportas, visko būna. Keičia Jarnas Labutkas. Tarpu Juventus pirmauja rezultatu 20-14. Ir čia turbūt paskutinė. Lietkabelio taka pirmajame rungtynių ketvirtyje. Tikėtina, kad bus ilga ataka. Stengiantis jų nepalikti laiko, visi atsistoja plačiau. Lovas turbūt veršis ir arba žais pats, arba kam nors atmetinės. Perdamas Labuckui, Labuckas šokdino varžovą iš toli, nepavyksta pataikyti jam. Ir čia Iličius, jo taškai yra įskaitomi. Panašu į tai, Juve čia kaip tik bando pasakyti, kad varžovams juk jau idėjo sirenų turėjo baigtis skirtas laikas. Ir panašu, kad galutinis sprendimas bus priimtas po to, kai teisėjai peržiūrės, sakykime taip, to epizodo pakartojimą. Nes taip mes sireną ar negirdėjome, paskui buvo metimas, po kurios skaityti taškai ir Juve's apeliacija buvo tokia, kad na, galbūt jau buvo pasibaigęs laikas. Teisėjai netrukus pasižiūrės viską, prieš šį sezoną buvo lygiai įsigijo skubaus pakartojimo sistemą ir tai atlengvina gerokai teisėjams darbą. Taip kad pažiūrėsime, koks galutinis sprendimas. Na, buvo parodyti, jog taškai įskaityti ir dar prie baudų metimų linijos Iličius tos. Pažiūrėsime, ar taip viskas ir bus. Pasižiūrėjo teisėjų epizodą ir netrukus paaiškės jų verdiktas. Žiūrime, kas yra nuspręsta. Ne, žiūrimas epizodas kiek laiko turėtų likti, tikrai ne 0,3 sekundės, o 0,9, taip. Na, būtent dėl to buvo peržiūrimas epizodas, Iličius lieka prie baudų metimų linijos taškai skaityti ir dar mes vieną baudą. Taip kad, na, sėkminga ta paskutinioja tokia šeimininkų komandai ir dar galimybė sumažinti atsilikimą iki 3 taškų. Pataiko Iličius. Taškas įskaitytas, na ir čia Juve laiko turi labai mažai. Va toks perdavimas, perimno dar kamuolį 21-asis šeimininkų numeris Mantas Kazonas. Ir po pirmųjų 10 minučių Juve pirmauja 20-17. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas – čempiono instinktas. Boska – aistra svajoti. Krepšinio radijas – radio centras. Ne. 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 No! Don't you worry about a thing, darling. Ah!
Komandos grįžta į aikštelę ir netrukus prasidės antrasis šių rungtynių kilnys. Pirmosios 10 minučių mums iš esmės nesakė jokius klausimus. Pirmas 5 minutės priklausė šeimininkams, jie pirmavo 10-5, tačiau paskui Juventus sėkmingai laimėjo atkarpą, perėmė iniciatyvą ir jau pirmavo iki pat kėlinio pabaigos ir būtent svečiai iš Utenos dabar su kamuliu. Samieno perdavimas Kulviečiui, šis nugara drąsiai žaidžia prieš Vasilių. Samienas su Dimša, atmetamas kamuolys Kulviečiui iš jo. Reidas stringa dabar Kulvietis, tačiau randa gerą, sakyčiau, variantą. Linkevičius nepataiko, nors situacija buvo tikrai nebloga. Čia Janavičius pasiekė kamuolį, jo perdavimas ir Arnolo Busko taškai iš pokrepšio. Sėkmingai ir greitai dabar sugeba užpulti Lietkabelis, jau deficitas tik tai vienas taškas. Liuisas, jo reidas ir dar kartelį blokas Iličius. Naudojasi tuo, kad turi ilgas rankas. Janavičius čia praranda kamuolį Samienas. Geras labai perdavimas. Liuisas apsidairo ir skrajojantis Liuisas jo du taškai. Naudojasi dabar Lietkabelio komandos įžaidėjo klaida. Pamestas kamuolys ir Juventus vėl turi plus 3. Janavičius linklavo. Jis bando suklaidinti ten Liuisą, gauna per rankas ir panašu, kad stos prie baudų metimų linijos. Linkevičius palieka aikštę, Butterfieldas vietoje jo. Čirmeinas klovas. Dabar mes baudas, žiūrėsime, kaip jam seksis. Galimybė vėl sumažinti atsilikimą iki minimumo. Taiklus pirmasis metimas. 20-22. Pataiko ir pirmą, pataiko ir antrą metimą. Taip kad atsilikimas viso labo minimalus. Ir tikėtina, kad rungtynės ir toliau gali taip klostytis. Liuisas, Butterfieldas lenda iš užtvaros, vėl nėra kaip mesti jam prieš aukštesnis žmogus. Tačiau dabar Dimša, ten patogiai atsidūręs aukštas žmogus prieš mažą, aišku, patogiai išsikeitė Juve. Ir naudojasi tuo iš karto perdavimas po krepšių, kur be jokios abejonės jau Janavičius yra priverstas pažeisti taisyklės. Prieš Butterfieldą buvo išėjęs Iličius. Ir sėkmingai tai išnaudojo Juve. Kulvietis. Dabar jau Kulvietis po krepšių prašo kamulio, prieš lovą atsidūrė jis. Ir išmušamas kamulys Kulviečiai iš rankų, nesėkmingai baigėsi šią ataką, nors ir vėl aukštesnis žmogus atsidūrė prieš mažą. Bet šį kartą to neišnaudoja Juve. Vasilius ten po krepšių prašo kamulio, Janavičius rodo, kad žais su Iličiumi. Lovai numetamas kamulys, jo metimas iš toli ir pataiko. Lietkabelis priekyje, 24-22. Butterfieldas link Liuisa, šis iš vidutinio nuotolio nepataiko, tačiau pats atkovoja kamuolį. Čia žingsniai panašiau į žingsnis negu ne, tačiau teisėjas nefiksuoja, Dimša iš toli, oi, labai netikslus metimas. Tempas agresyviai, tačiau pagal taisyklę žaidžia Vasilius prieš Kulvietį, čia Labuckas. Ir Lietkabelis gali dar labiau padidinti savo pranašumą. Janavičius sėdas ant suolo, Simas Butterlevičius vietoje jo. Kulvietis net žiūri į Antanas Reiką ir galbūt net prašo keitimo. Taip, Saulius Kulvietis keičiamas. Želionis vietoje jo. Lovas randa Labucką, pramiega dabar jų gynyboje. Elementarus lengvi tokie taškai, kurios iš pokrepšio pelno Lietkabelis ir turi plus 4. Šis kelinys kol kas šeimininkams sėkmingesnis. Geriau jie pradėjo pirmąjį kelinį, geriau pradėjo ir štai šį. Dimša.
Nugara prieš Iličių, drąsiai žaidžia, sudėtingas metimas tokiu pusiau kabliu. Dar viena taka baigėsi netikslių metimų. Čia būtų ir Levičius, Iličiaus užtvara. Ir Levičius pats iš užtvaros metą nepataiko ir nuo Iličiaus, man atrodo, kamuolys palieka aikštelės ribas, o gal ir ne. Tačiau viskas toliau vyks po minutės per traukėlės. Tėta tėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Su Lietuvos geležinkeliais visada sekmadienio rytas, net ir trečiadieniai. Aš žmogus, asmenybė. Esame skirtingi, bet lygus. Žemė. Visų mūsų namai. Priimktai. Savas tarp švietimų. Projektų iniciatoriai Teta Tet Kazino LKL. Krepšinio radijas, radio centras. Labuckas ieško kam atiduoti kamuolį. Ten Lovas ir atšokęs atgal gauna kamuolį. Susižvalgo su Jurica Žužalovas, meta pats prieš tai pataikė, dabar metimas labai netaiklus. Kol kas šios rungtynės arba žaidėjai pataiko iš toli, arba meta na, labai ir labai netaikliai. Čia dabar daug diskusijų su šių rungtynių teisėjais. Ir Juventus komandos trenerių štabo pretenzijos teisėms, Antanas Ilyka šypsis ir juokiasi. Bet, aišku, ta šypsina tokia turbūt labiau sarkastiška. 11 sekundžių dar savo atakai turi Lietkabelis. Žužos užtvara. Labuckas. Žužai kovoja dėl pozicijos, Labuckas meta per rankas, labai netaikliai ir ten Želionis susirenka kamuolį. Bei jau Juventus komandos kontra išpulis. Butterfieldas. Na ir čia jau, aišku, labai prastas perdavimas. Klystavo Spenceris, atsiprašo komandos draugo, rodo taip, aš neteisus, taip mano klaida. Na, kuomet nėra lieva, aišku, sunkiau sekasi, sakykime, du prieš du žaisti puolime Juventus komandai. Tai yra visiškai normalu, lievas ten yra tiesiog specas. Tačiau Papkovičiaus įtaka Lietkabelio žaidimui irgi yra didelė. Taip kad komandos vienodose situacijose geras, labai geras perdavimas link Žužos ir Džermeinas Lovas čia tiesiog padaro viską, kad komandos draugui beliktų susirinkti taškus, kurie padėti tarsi ant lėkštutės. Jau plus 6 šeimininkams. Tęsiasi Sturtas, čia 2 prieš 2 Samienas žaidžia su Dimša, geras perdavimas ir paskui jau Dimšos lengvi taškai iš po krepšio. 28-24. Pusė antras iš jų rungtynių kėlinys. Buterlevičius. Žužai. Šis pats panašu, kad galbūt žais nugarą prieš Dimšą. Ir kaip gražiai Žuža dabar žaidžia. Klasiškas manevras. Varžovas už nugaros ir du lengvi taškai. 30-24. Samienas čia vos nepraranda kamulio. Dimšos užtvara. Du prieš du nėra kaip sužaisti jokių variantų. Samienas. Iš toli metą ir pataiko. Dabar Laurynas Samienas, jo trys taškai. Labai reikalingi, labai vietoje ir labai laiku. 27-30. Gerai numestas kamuolys, Buterlevičius vienas ir atsako lygiai tuo pačiu.
Dabar jau pataiko, prieš tai 2-3 taškius praėmėtė Simas Buterlevičius, tiesa situacijos buvo šiek tiek kitokas, dabar visiškai vienas paliktas krašte, kampe ir ten jo 3 taškės. Samienas. Ir čia pražanga puolant. Pežiūrime į Nalovą. Na ir blokoja žinia, kad Egidijus Dimša gauna 3 asmeninę pražangą ir Martinas Linkevičius bei Saulius Kulvietis grįžta į žaidimą. Vienas iš krepšininkų, kuris yra keičiamas, būtent Egidijus Dimša. Aišku, aukštų žmonių neturi dabar labai daug Juventus komandas, kai nėra to paties Urbučio. Ir Kulvietis, kaip ir minėjau, gynybiniai sugebėjimai geri ir būtent jam dabar teks prižiūrėti Juricą Žužą. Bus įdomu, čia keičiasi Butterfieldas su Kulviečiu, tačiau Kulvietis spėja grįžti į gynybą. Čia perdavimo Žužai, pasižiūrėkite, kokios ilgos rankos. Vienas bandymas, antras bandymas. Ir aišku, kad kuomet, sakykime taip, Kulvietis dengs jį, bandys galbūt dažniau komandos draugai duoti perdavimus jam, vis tik ūgio persvara tikrai yra. Liuisas. Na, čia sudėtingas reidas. Kulvietis, nepataiko jis. Ir ten jau atkovojo kamuolį Arnas Labuckas. Net kabeliui labai sėkmingas šis kelinys, jau plus 8, tai yra pakankamai daug. Žužo ten po krepšiu. Vasilius, vienas prieš vieną, prieš Želionį, gražiai žaidžia. Tačiau nepataiko, kamuolys išlieka ir toliau. Ne, panašu, kad Žužo kaip tik protestuoja, nes kamuolys išlieka dabar jau varžovams, Juventus komandai. O čia dar viena minutės pertraukėlė. Ne. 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 Kauno grūdų pilno grūdo avižinių dripsnių košė Aktyvus. Tai skanus, skaidulinių medžiagų kupini pusryčiai ir pietus, kuriais galite mėgautis bet kur. Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Krepšinio radijas – radio centras. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas – čempiono instinktas. Boska – aistra svajoti. Aš primenu, kad šiandien vyksta šiose rungtynėse graži socialinė akcija savas tarp svetimų. Šiam projektui buvo sukurtas specialus socialinis klipas. Jame dalyvavo LPL klubų krepšininkai bei kitų tautybių piliečiai. Ir na, prieš rungtynės į aikštelę komandos žengia apsivilkusios specialiais maršinėliais pažymėtais tais trimis žodžiais savas tarp svetimų. Taip pat yra ir vaikai, kurie išvedė krepšininkus ant parketo. Taip pat tikrai graži akcija ir lygos tikslas ir vertybės yra aiškios darni bei tolerantiška visuomenė. Čia gerai numetamas kamuolys Liuisas. Jis taip pat uždarnė visuomenė, kurioje na, visi gerbtų jo komandą, Juventus ekipą, jo tritaškis ir mažina Liuisas atsilikimą iki 5 taškų. Žuža gerai vaikšto kamuolys. Buterlevičius greitai moka paleisti kamuolį iš rankų. Jis tik tai, kad nepataiko, čia Liuisui slysta kamuolys iš rankų. Jo klaida. Ten Linkevičius rizikuoja, bandydamas perimti kamuolį ir paskui jau Linkevičiaus pražanga prieš Buterlevičių. Linkevičių antroji asmeninė pražanga. Na, jeigu žiūrime į statistikos eilutės, Želionis 9.6 atkovoti kamuolį, geriausias ir naudingiausias savo komandoje. Juricas Žuža rezultatyviausias savo komandoje su 8 taškais. Čia iš toli metimas netaiklus, Liuisas atkovoja kamuolį. Ten akimirką Linkevičius prašė greitą perdavimą, paskui variantų nėra. Gerai, žaidžiama 2 prieš 2 ir Želionis po Liuiso perdavimo. Ir toliau, nei vienai komandai rimčiau atsiplėšti nepavyksta, tarsi ir buvo plus 8 šeimininkams, tačiau vos kelios minutės ir jau tik tai plus 3. Dar vienas netaiklus metimas. Mantas Kazonas atliko, jis šiaip neblogas metikas yra jis, ten tikėjosi pražangos Simas Buterlevičius ir paskui skėšė rankomis žiūri į Rytį Sabą, rungtynių vieną iš teisėjų ir sako, na kodėl nebuvo pražangos, juk aš pažiūrėjau taisyklės tyčia.
Tačiau teisėjas turi savo nuomonę apie tą epizodą ir jam visiškai neįdomu, kas sako krepšininkas. Žuža sėdas ant suolo, Miličius vietoje jo, taip pat ant parketo vietoje Lobucko ir Valdas Vasylius. Laiko dar pakankamai šiai atakė turi Juventus. Liuisas. Miličius gerai ten prižiūri Želionį. Butterfieldas. Sudėtingas labai Spencerio Butterfieldo metimas ir pagaliau pataiko jis. Ketvirtasis Spencerio taškas. Taip pat jis turi ir savo sąskaitoje tris atkovotus kamulius. Tačiau, kaip ir minėjau, šiandien tikrai varžovai neleidžia. Matau, kad krepšio akilai prižiūri. Jėličius ten po krepšiu ir Kulvietis daro, ką gali. Vasylius, jo reidas ir labai sėkmingai viską daro. Želioniui nepavyksta apsiginti. Vasylio taškai. Želionis. Nugara, ten dvigubinama gynyba. Želionis šiek tiek stringa. Geras perdavimas, nėra pražangos prieš Kulvietį. Kulvietis sako, negi nebuvo pražangos, na, situacija tokia įdomi, bet teisėjas nusprendžia, kad nieko nėra. Teisėjo yra galutinis žodis ir tai, kai nusprendžia, tai yra. Taip, kad nepavyksta pelnyti dviejų taškų. Lieka minutė 10 iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Iličius iš vidutinio nuotolio nepataiko, bet tiek jis, tiek Žuža gali mesti iš vidutinio nuotolio. Liuisas. Ir pražanga. Bet kabelį trečiojo komandinio, taigi baudų metimų dar tikrai nebus. Ragus rodo. Pabandom atlikti Linkevičius. Kulvietis prieš mažesnį žaidėją. Kulviečio pirminis judesys ir nedaug trūksta. Nepataiko Kulvietis, paskui Butterfieldas. Labai gerai, agresyviai kovoja ten prieš Kazoną ir ginčas, kuris dabar jau atitenka Lietkabelio komandai. Tačiau, na, sakykime, taip bent jau padarė, ką galėjo šioje situacijoje Juventus komanda. Na, dar turės laiko savo atsakui svečiai iš Utenos. Čia nukentėjo. Ir puolime pražanga Valdui Vasyliui dabar, taip sakykime taip, bandė nepastebimai ir gudriai sužaisti, tarsi koks Lapinas, tačiau teisėjai pamatė viską ir pražanga yra puolime prieš Edgarą Želionį, kuriam čia skauda, aišku. Labuckas keičia Iličių. Ant parketo grįžta ir Laurynas Samienas, kad nu toks, sakykime, labiau metikų galbūt. Metikų labiau sudėtis kėlinio pabaigai. Nors Liuisas, aišku, irgi gali pataikyti. Linkevičius. Dar savo 10 sekundžių turėtų turėti šeimininkai. Samienas. Prieš jį dabar Labuckas. Pakėlęs ranką. Neleidžia net galvoti apie metimą šiam. Linkevičius. Koks sunkus metimas. Nepataiko jis nuo ko, nuo Labucko ar ne? Paliko kamuolys aikštė. Daug diskusijų ir taip. Rodo teisėjai, kad kamuolys išlieka jų vietės. Sakant, arti buvau šio epizodo ir aš turbūt irgi būčiau priėmęs lygiai tokį patį sprendimą. Man pasirodė, kad Labuckas lietė vis tik kamuolį. Taip nežymiai, bet lietė. Ir ką, dabar jau aišku, Juve gali laikyti kamuolį praktiškai kėlinio pabaigos, ką ir bandys padaryti. Tik kamuolio nepavyksta išsimesti kol kas sėkmingai ir čia, na, vos nepraranda kamuolio. Paskui pražanga jau Butterfieldai. Nesugeba Juve elementarioje situacijoje tiesiog atlikti, sakykime, gerai išsimesti kamuolio. Užstringa, paskui toks chaosas ir pražanga. Gerai, kad, sakykime, baudų metimų dar niekas nemes. Dabar 11 sekundžių turi Lietkabelis ir tai yra labiau nei pakankamas laiko tarpas tam, kad pelnytų taškus. Butrilevičius čia sako, kad komandos draugai ateitų padėtų išsimesti kamuolį. Butrilevičius niekas nemato, dabar tik tai pastebi Lavas. Ir iš karto Lovas ir gauna kamuolį. Taigi 10 sekundžių. Lovas, aišku, individualiai vienas prieš vieną stiprų žaidėjas. Jo klaidinami judesiai. Prieš Liuisą. Ir čia Liuisas puikiai sudirba gynyboje.
Aišku, ir Lavas atakoje žaidė nekaip. Dabar po pirmosios rungtynių dalies Lietkabelis priekyje 37-34 mes susitinkame po pertraukos. Neskubėk teisti. Skubėk suprasti. Rasė, kultūra. Tautybė. Nuomonė. Tavo pasirinkimas. Neteisk. Priimk. Suprask. Toleruok. Išlik žmogumi. Savas tarp švietimų. Projektų iniciatoriai. TTT Kazino LKL.
Tarp mūsų yra tų, kuriems patinka keliauti į nepažįstamus kraštus ir išvysti svetimą bei nematytą grožį. Tų, kurie leidžiasi į kelią kupini susižavėjimo. Jei tarp mūsų ir jūs, ir jei šios didžios planetos norite atrasti daugiau, esame pasirengę jūs ten nuskraidinti. Jau metas. Turkish Airlines. Widen your world. Vytautas. Čempionų vanduo. Ne. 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 Don't you worry about a thing. Grįžtame atgal į Panevėžio Cido areną. Čia atėtėt kazino Lietuvos krepšinio lyga. Panevėžio Lietkabelis prieš Utenos Juventus. Ir prieš antrąją susitikimo dalį skaičiai švieslentėje tokie. 37 šeimininkai, 34 svečiai. Šiek tiek statistikos. Atkovotų kamuolių skaičiai yra tokie. Lietkabelis atkovojo 18, Juve 21 kamuolį. Klydo. Juventus 9, Lietkabelis šiek tiek mažiau. 7 kartus. Pataikymo procentas iš toli Lietkabelis šiandien meta nelabai gerai. 31 procento taiklumas, 4 iš 13 metimų, kita vertus nėra ir tragedija. Juve meta panašiai, 3 iš 8 metimų, 38 procentai. Juve per pirmąją rungtynių dalį metė tik tai vieną baudą, na, toks retas atvejis. Kas rodo, kad Lietkabelis puolime galbūt žaidžia agresyviau. Lietkabelis metė 7 baudas ir irgi visas pataikė, taip kad abi komandos šiandien nuo baudų metimų linijos neklystė. Dvitaškiai Lietkabelis 9 iš 10, 45 procentų taiklumas, Juventus 12 iš 28, 43 procentų taiklumas. Ir rezultatyviausi krepšininkai, kad Gražėlionis vienintelis žaidėjas pelnęs dviženklį taškų skaičių. 11 taškų, 6 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvūs perdavimai. 6 taškus atkovoja ir 5 kamuolius po krepšiais. 6 taškus pelnė ir 5 kamuolius atkovoja Saulius Kulvietis. 6 taškus taip pat pelnė ir Samienas, atlikęs 3 rezultatyvius perdavimus. Lietkabelio komandoje rezultatyviausias 8 taškais Jurica Žuža. 6 taškus pridėjo Žygimantas Janavičius, taip pat jos atskaitoje 3 atkovoti kamuoliai ir 2 rezultatyvus perdavimai. Po 5 taškus pelnė Lavas, Iličius ir Buterlevičius. O čia geras perdavimas po krepšių Dimšai, tiesa Dimša ne iš karto pagauna tinkamai kamuolį. Dublis numeris 2, 10 sekundžių lieka atakai, Samienas čia, mato tarpelį, veržiasi, nebijo, eina į kontaktą ir pataiko. Jo, pirmieji taškai, vėl mažinantis Lietkabelio komandos persvarą iki minimumo. Na, pirmoje rungtynių pusėje, aišku, kad Juventus komandos gretose nežaidė jaunimėlis, tas, sakykime, kalbu aš apie Zdanavičių, kalbu apie Šerkšną, kalbu apie Nikitiną. Šie trys jauni vyrukai aikštėje nepasirodė ir realiai septyniese šiandien žaidžia Juventus komanda. Lietkabelio komandos gretose šiandien nežaidė Žolalis iš tų, kurie registruoti, o Kazakauskas žaidė tik tai vieną minutę. Geras perdavimas Iličiu iš po krepšių ir ten jau lengvi taškai. Želionis ten kažką kalbasi, ženklų kalba su savo komandos treneriu, nepatenkintas to, kaip turbūt ir komandos draugai padėjo dabar į šiame epizode jam gintis. Ir čia Spenceris Butterfieldas šiandien kol kas netoks matomas kaip įprastai, bent jau kalbant apie rezultatyvumą, 4 taškai, 4 atkovoti kamuoliai. Jo statistika, čia Janavičius, pirmame kilnė pataikęs 2-3 taškius, dabar smėgė ir trečiai. Puikiai sekasi žygius čia atakuoti iš toli ir simboliška, kad na, Janavičius praktiškai yra vienintelis 3 taškius pataikinti žaidėjas. Vieną iš 4 pataikė Butarlevičius, vieną iš 2 Lovas, tačiau žygis vienas įmetė daugiau nei visi kiti kartu sudėjus. Čia Liuisas iš toli. Paliktas vienas ir pataiko iš karto jis, 2-3 taškius metė ir abu pataikė šiose rungtynėse. 2-3 taškius su Juves komandoje realizavo ir Laurynas Samienas. Primenu, kad Tetet Kazino Lietuvos krepšinio lygos turnyro lentelėje reguliariame sezone Juve kovoja vis dar dėl trečiosios vietos, kur konkurentas yra Vytautas. O tuo tarpu Lietkabelis kovoja su Šiauliais dėl šeštosios vietos. Didžiausia persvara turėjo šeimininkai, buvo plus 8 vienu metu. Tačiau ta persvara ištirpo, man tarsi pavasarį tirpstantis sniegas. Čia Samieno taškai. Pataiko jis iš vidutinio nuotolio ir vėl tas pats minimalus deficitas, kurį turi svečiai iš Utenos. Labai atkakli kova ir jeigu taip ir toliau, tai
labai tikėtina, kad viskas presės tiesiog paskutinėmis rungtynių sekundėmis. Būtent Levičius ten ieško Vasiliaus ir neteisus dabar yra 11-asis numeris Atgražilionis, jam antroja asmeninė pražanga. Antanas reikia netgi žengia į aikštę, kad galėtų paaiškinti žaidėjų, kaip reikėtų tokiose situacijose galbūt elgtis. Medimša kol kas yra daugiausiai pražangų turinti žaidėjas, jis turi 3. Čia labai įspūdingai norėjo sužaisti Liuisas, nepavyko. Na, paskui matome, koks piktas yra Simas Buterlevičius. Čia, aišku, galėjo būti tiesiog triškinamas dėjimas, gražiausias rungtynių epizodas. Šiokia tokia pauzė. Rungtynių teisėjas ten pasikalba su sekretoriato darbuotojais. Ir rungtynės gali tęsti, Samienas gauna kamuolį. Dimša prie tritaškio linijos, kelis kartus bandė laimę iš toli šiandien, nepataikė ir nuo to karto, būdamas prie tritaškio linijos, net nežiūri. Krepšio pusė, Butterfieldas, 3 taškai. Varžovas buvo prie pat, tačiau Butterfieldas demonstruoja savo meistriškumą. Lietuviškasis, amerikietiškas Arvydas Macijauskas. Labai laiku ir labai vietoje tas metimas. Čia pražanga puolant vienareikšmiškai. Neteisus dabar yra Simas Buterlevičius, žiūri teisėje, negali to patikėti, dar ir pats susižeidė šioje situacijoje. Nieko ten rimtai nenutiko, tiesiog pats pyksta galbūt ant savęs, bent jau taip atrodė. Žygimantas Jonavičius pradeda atsistoti Simui Buterlevičiui, na. Galbūt ir ta trauma rimtesnė negu atrodė. Šlupšinamas palieka aikštę Buterlevičius. Tikėkime nieko labai rimto jam, vieną traumą mes šiandien jau turime. Paploja žiūrovai, palaiko žaidėją ir matau, kad ploja net ir tie žiūrovai, kurie yra čia su Juventus komandos šalikais. Tokias tas situacijas jau turi pamiršti, už ką žaidžia krepšininkas, tiesiog turi palaikyti jį. Liuisas geras perdavimas ir Butterfieldas pradeda po truputį jausti. Jau 9 taškai jo sąskaitoje ir 5 taškai iš viso jau šiame kelinyje. Taip kad kur buvęs, kur nebuvęs atsiranda Butterfieldas ir artėja savo statistinio vidurkio po truputį link. Žygis gerai čia veržiasi, nepataiko jis. Iličius pataiso metimą. Viską gerai, ten dar Janavičius. Šiek tiek korpus atsistūmė pagal visas taisyklės varžovą. Dimša, Želionis, Želionis prieš Labucką ir labai jau nevykusiai šį kartą Želionis žaidžia. Nu, Lavas neforsuoja įvykių. Randa čia Vasilių, Vasilius Labuckis, šis vienas iš toli ir pataiko Arnas Labuckas. 7-asis Arno Labucko taškas ir jis rezultatyvumu iš karto šauna tarp komandos lyderių šiame mače. Bet kebelis vieno ryškaus lyderio neturi, šiandien visa grupė žaidėjai yra pelniusi panašų taškų skaičių. Labai geras perdavimas čia. Negidijus Dimša pasinaudoja juo. 47-48. Janavičius dar kartelį ištulė, dabar jau blokuojamas jo metimas. Čia grumtynės dėl kamulio ir užfiksuotas ginčas, Dimša ir Vasilis. Na, vienas kitą, aišku, puikiai pažįsta, yra rungtyniavę ir kartu jie. Kad kai reikia kovoti, jie kovoja, o kai jis jau sušvilpia, tada tiesiog, na, šypsasi vienas į kitą žiūrim. Kiekvienas, aišku, kovoja dėl savo vietos pasaulio. Tai visiškai normalu. Mantas Kazonas grįžtant parketo. Labuckas. Čia jau lieka tik 5 sekundės. Geras perdavimas ir pataiko iš toli Mantas Kazonas. Pirmasis jo tritaškiuose rungtynėse. Ir apskritai pirmieji jo taškai štai šiame mače. Taiklė rankis krepšininkas. Ką turi, tą turi.
Čia grumtynės tarp Dimšos ir Kazono ir panašu, kad dabar pražangą gauna Lietkabelio komandos žaidėjas, būtent Mantas Kazonas. Taip. Trečioji asmeninė jo pražanga. Primenu, kad tiek pat turi ir būtent ta žaidėjas, kuris dabar išprovokavo pražangą, Egidijus Dimša. Dešimt sekundžių atakai, reikia galvoti. Čia nesusikalbėjimas, perdamas žaidėjas to visiškai nesitikė, tačiau ten teisėjas nusprendžia, kad kamuolys paliko aikštės ribas. Nu, galbūt Liujusas mynė liniją, tokia buvo teisėjo nuomonė, sunku pasakyti dabar, aš komentuoju iš visiškai kitos aikštės pusės ir šioje situacijoje nenoriu kažko pasakyti. Na, bando Liujusas ten parodyti, kaip viską darė. Švilpimas čia. Na ir matau, kai kurie Lietkabelio fanai rodo į ekraną. Na, kartais gerbėjai ir nežino, sakykime, kad nėra taip, jog kiekvieną situaciją teisėjai galėtų peržiūrėti. Yra tam tikri epizodai, kuriuos jie gali peržiūrėti ir yra situacijos, kuriuos jie negali peržiūrėti. Per skubios pakartojimo sistemą čia Dimša gauna Liujuso perdavimą. Liujusas visai smagiai dalina perdavimus pastaruoju metu. Liujusas jau atliko tris. Čia Janavičius, jo reidas ir pataiko žygis. Janavičiaus 11 taškas šiuose rungtynėse, taip pat 3 atkovoti kamuoliai ir 3 rezultatyvus perdavimai. Samienas, Dimša prieš mažesnį žaidėją, perdavimą Želioniu ir Želioniu 2 taškai. 13 atgera Želionio taškas ir jis ir toliau yra rezultatyviausias rungtynių krepšininkas. Samienas yra pelnęs 10 taškų ir yra antras pagal rezultatyvumą štai šiame mače. Žuža, na tiesiog dovanėlė jam, kurie nepasinaudoja, labai gera situacija. Čia jau meta pro šalį Jurica Žuža. Liujusas gerai įmeta kamuolį ir pražanga prie Želionį, kuris šiandien nerodinėja, kad nevelto yra vienas iš komandos lyderius, tos prie baudų metimų linijos jau netrukus jis. Janavičiui trečioji asmeninė pražanga. Simas Buterlevičius grįžta į aikštelę, keičia jis Žygimantą Janavičių. Na, kaip ir minėjau, pirmoje rungtynių pusėje tik tai vieną baudą metė Juventus komanda. Dabar Želionis meta ir pataiko. Na, būtent jis ir buvo tas krepšininkas, kuris stoja pirmoje rungtynių pusėje prie baudų metimų linijos. Dar, man rodos, pačioje rungtynių pradžioje, kaip pelnė pirmoje atakoje, ar tai antroje taškų su pražanga. Žiūrėtum, kad, na, labai ilgą laiką nemetė baudų Juventus komanda. Dabar sumeta abi ir kol kas komandos nuo baudų metimų linijos šiandien tiesiog neklysta. Buterlevičius žuža ir Želionis, sako, eik namo. Tu man nepatinki. Gražus blokas. Želionis yra jėga. Juves komandoje, tuo mes galime įstikinti šiandien eilinį kartą. Na, bus kas ten prašo kamulio. Čia Buterlevičius, ne, pats bando viską atlikti. Ir galų gale viskas baigėsi nelogiškai, tiesiog sudėtingų metimų skubant, kuris, na, logiškai tiesiog nepasiekė tikslo. Samienas, Dimšai ir Dimšai nepataiko vėl iš patogios situacijos. Ir ten jau Lietkabeliui atitenka kamuolys. Saulius Kulvietis grįžti į aikštelę. Po ilgokos pertraukos. Na, beje, įdomi informacija iš kitų rungtynių. Rungtynė, apie kurias buvo daug labai kalbama, sakykime, daug visokių spekuliacijų ir taip toliau. Ir įdomu, kad Vytautas spurtuoja 19-0 ir triuškina Lietuvos rytą 58-42. Vat toks maršas ten, įdomu, ką čia sugalvoja Lietuvos ryto komanda, na, kuria, aišku, rungtynės iš esmės svarbos didelės neturi. Čia pražanga fiksuojama. Želionis grėbės už galvos, teisėjas šypsas irgi. Teisėjas nedvėjoja, kad jis yra teisus.
taiklos lavo metimas. Taip pat Pieno žvaigždė šiandien namuose įtikinamai įveikė Dzūkijos krepšininkus. Taip pat sveikinamai Pieno žvaigždžių gerbėjams. Mažiau nei 3 minutės lieka iki trečiojo kėlinuko pabaigos. Šiuose TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse. Butterfieldas. Stringa šia takas. Vienas visų prašo atsistoti plačiau. Bando provokuoti pražangą. Teisėjai pražangos nefiksuoja ir baigėsi atakai skirtas laikas. Gerai, dabar labai gynyboje sužaidė Lietkabelio komanda. Martynas Klinkevičius grįžti į žaidimą, keičia į Sliuisą. Na, aišku, šiandien 7, priminsiu, žaidžia Juventus komanda, taip kad rotacija minimali. Klinkevičius vienintelis žaidėjų, nepelnęs dar nei vieno taško savo komandoje iš tų, kurie žaidė. Tačiau atliko 4 rezultatyvius perdavimus. Buterlevičius į kraštą, ten kazonas, jam patinka šis aikštės taškas ir jam patinka čia mesti laisvam. Visiškai vienas paliktas šis snaiperis ir plius 2 šeimininkams. Samienas 2-2, labai sėkmingai žaidžia su Žilioniu, gražu, efektyvų ir efektinga. 17 jau Žilionio taškas, na dar trūkstėm 4 kamuolių, kad surinktų 2 dublį šiandien. Dabar Buterlevičius. Čia vėl toks metimas įdomus, sakyčiau. Nepasiekiantis tikslo. Ten Buterlevičius kiečia rankomis ir Maksvytis ir Sireika. Labai daug emocijų ir diskusijų. Bet pražanga buvo užfiksuota ir galbūt įprotinga, nes ten kitai būtų greita ataka. Battlefieldas būtų gavęs kamuolį visiškai vienas ten prie tritaškio linijos. Ir nesunku turbūt nuspėti, ko tai būtų pasibaigę. Eličius grįžta į aikštelę, keičiais Žužą. O prie baudų metimų linijos Martynas Linkevičius, taip pat pražanga irgi. Iš esmės nepasiteisinanti iki šios akimirkos, kol neprameta pirmosios baudos Martynas. Antrasis metimas jau sėkmingesnis. Kamuolys krepšyje. Taip kad Juventus vėl turi tą visiškai minimalią persvarą. 57-56. Kazonas dar kartą. Šį kartą jau pro šalį šauna. Samienas atkovoja savo antrąjį kamuolį. Na, viską gerai. Čia norėjo atlikti jis. Atiduoti kamuolį Žilioniui, tačiau dabar jau ir varžovai nuskaitė tą sumanimą. Kulvietis. Jo perdama Žilionio link ir gauna stogą, dabar yra Žilionis. Gražus Lietkabelio epizodas. Vasilius. Ir pozicinė ataka, arba galbūt vienas prieš vieną žais Vasilius prieš Kulvietį, šokant atgal. Labai sėkmingai Kulvietis tiesiog suvalgo savo varžovą dabar. Butterfieldas. Ne, metai iš toli. Veržiasi, jo perdavimas ten nepataiko. Linkevičius, man atrodo, kamuolys Juvei turėtų atitekti, taip. 35 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Janavičius ir Labuckas grįžta į aikštelę. Butterfieldas lieka 10 sekundžių, Kulviečio užtvara. Butterfieldui sukuriama erdvė, šis veržiasi labai sėkmingai, meta iš kairės pusės dešinę ranką, man atrodo. Tačiau taškai krepšiai ir tai yra svarbiausia. Juventus plus 3, 59-56. Na, dabar paskutinė ataka, žiūrėsime, ką išspaus Lietkabelis joje. Vėl visi atsistoja plačiau, tik tai aukštas žmogus pasiruošęs kilti statyti užtvarą, tiesa, šiek tiek vėliau tai bus. Arba ne, apskritai pasitraukė Vasilius, Janavičius paliekamas prieš Kulvietį ir ten Žilionis rašo bloką.
Paskui metimas, viskas baigėsi. Viskas baigėsi pražanga Želionį. Dabar panašu į tai. Taip, ir bus metamas dvi baudos, taip kad labai smagi kėlinuko pabaiga. Valdui Vasilijui ir ko. Nu, Želionis apsidirba ketvirtą asmeninę pražangą, bando parodyti teisėjams, kad nieko nedariau ir panašu, kad teisėjai peržiūrė šį epizodą. Taip, vienas iš teisėjų jau turės prie skubaus pakartojimo sistemos ir peržiūrė šį epizodą, taip kad palaukime, koks bus tas galutinis verdiktas dabar. Tokia situacija, kur tikrai teisėjams viską reikia tiesiog pastebėti ir užfiksuoti akimirksnį, tai tikrai nėra lengva. Vis dar žiūrim tą epizodą rungtynių teisėjas. Kažką Želionis dar pasako rungtynių teisėjų. Sprendimas panašu, kad priimtas, tuoj pamatysime, koks yra jis. Antanui jis reikia taip pat labai įdomu ir žiūrime. Sprendimas priimtas dėl laiko, dar Želionis bandė kažką paprovokuoti, kad galbūt na, žiūrima pražanga, tačiau nieko panašaus. Tiesiog lieka 3,6 sekundės, Želionis sarkastiškai šypsosi. O tuo tarp Antanas Sireika prašo minutės per traukėlis. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas – čempiono instinktas. Krepšinio radijas, radio centras. Viskas bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group – už patikimą aviacijos ateitį. Kauno grūdų avižinių dribsnių košė aktyvus – tavo energijos šaltinis. Boska – aistra svajoti. 3,6 sekundės lieka. Rezultatas 56-59 ir aišku, liūdniausia bėda, kad Juventus daug štaugiai turi 4 pražangas, tai Želionis ir Dimša. Ir tai jau yra didelė problema, ypatingai, kai tu žaidi 7-iese šiose rungtynėse, 3 kiti vaikinai yra labai jauni. Na, žiūrėsime. Ir jaunasis Danavičius pasirodant parketo dabar. Čia prie būdų metimų linijos. Nustoja Vasilius. Prameta pirmąją baudą. Antras metimas jau taiklus. Labai nedaug laiko Juventus komandos atakai. Jaunasis Danavičius reikia turbūt mesti pačiam. Tą ir daro. Ir metimas netaiklus. Taigi prieš lemiamą kėlinį 59-57 dviejų taškų persvarą turi Juve. Vytautas, čempionų vanduo. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas – čempiono instinktas. Krepšinio radijas, radio centras. Keliauk su Lietuvos geležinkeliais į pergalę lengvai, kaip sekmadienio rytą.
galime pasižiūrėti šiek tiek į statistikos įlūtes. Juventus kol kas turi 2 taškų persvarą, tačiau priminsiu, kad jau 2 labai svarbu žaidėjai turi po 4 pražangas, tai Edgaras Želionis ir Egidijus Dimša. Ir kai komanda žaidžia 7-iese, na, šių 2 žaidėjų toks balansavimas ant labai pavojingos ribos, aišku, kad yra rizikingas. Atkovoti kamuoliai, Lietkabelis 26, Juventus 29, šiek tiek Juve geresnė čia. Klaidos Juventus jų padarė 12, Lietkabelis 11. Netritiškus Lietkabelis meta geriau negu prieš tai, 8 iš 20 pasiekė tikslą, 40% taiklumas. Juve 5 iš 12, 42% taiklumas. Juve pataikė 4 būdas iš 5, Lietkabelis 9 iš 11. Na, čia gražus epizodas. Ir iš karto girdime aplodismentus, klaida, Dimša klysta, tik pasirodė su kelėje, su pražanga, taškai, Butterfieldui pražanga. Ir va taip galingai, su tokiu energetiniu užtaisu. Šį kelinį pradeda Lietkabelis. Na, 10 turbūt blogiausių sekundžių šiose rungtynėse jų veikul kas. Nežinau, kaip kitai būtų galima pavadinti. Lovas. Ir ramiai. Pataiko jis. Plius 3. Šeimininkų komandai. Liuisas. Nepatogus perdamas, lieka tik 8 sekundės Liuisui. Reikia improvizuoti. Janavičius gerai ginasi. Butterfieldas, sunkus metimas, tačiau Spenceris Butterfieldas ten pataiko ir pražanga, man rodos, užsidirba kas Martynas Linkevičius. Jeigu taip, tada jam trečioji asmeninė pražanga. Taip ir yra. Taip, kad tą euforiją šiek tiek sumažina dabar Spenceris Butterfieldas, pataikydamas sunku metimą. Iš visoje sąskaitoje 13 taškų. Pirmoje rungtynių pusėje pelnė tik 4. Lovas, jo perdamas į Ličių, Dimša čia ginasi teisingai, nepažeisdamas taisyklių, tačiau taškai yra. Aišku, Dimša, kuomet žais, turės būti labai atsargus, taip pat kaip Želionis. Lietkabelis, na, Lietkabelio komandoje nei vienas žaidės, dar nėra prie tokios pavojingos situacijos. Čia iš toli meta ir pataiko Liuisas, labai svarbu metimą. Vėl atstatydamas pusiausvyrą. 64-64. Pirmen rungtynės labai svarbios abiem komandom, kovojančiam dėl aukštesnių pozicijų. Reguliariame sezone čia Čermeinas Lavas. Taip, kad apsikeičia komandos tolimais metimais. Liuisas. Geras perdavimas, tiesiog nuostabus perdavimas Liuisas, kurį atlieka. Penktasis jo asistas šiame mače ir Dimšai belieka susirinkti 2 labai lengvus taškus. Gerai ginasi Liuisas ten prieš Vasilių. Ir Vasilius prašo kamulio, atsidūręs prieš mažesnį varžovą. Čia koks sudėtingas metimas. Tačiau Iličius pataiko. 69-66. Butterfieldas. Sunku jam tenka atlikti va tokį sudėtingą visiškai metimą. Ir net tokiam snaiperiui kaip jis pataikyti yra sunku. O čia Kazonas iš toli vienas pataiko. Trečiasis jo tritaškis. Visus taškus surinko tritaškais. Martinas Linkevičius gauna velnių nuo Antano Sireikos, o svečių komanda prašo minutės per traukėlės. Su Lietuvos geležinkeliais visada sekmadienio rytas, net ir penktadieniui. Aš žmogus, asmenybė. Esame skirtingi, bet lygus. Žemė. Visų mūsų namai. Priimktai. Savas tarp svetimų. Projektų iniciatoriai TETATET kazino LKL.
Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas – čempiono instinktas. Baigiais minutės per traukėlę, kurios dabar prašė svečių komandą, kuri atsilieka jau 6 taškų skirtumų po Manto Kazono metimo iš toli. Rungtynės svarbios labai Juvei, aišku, džiaugtųsi Vytauto komanda, jeigu Juve šiandien pralaimėtų. Toks scenarijus yra įmanomas, Liuisas. Sudėtingas reidas, gražus taškai, Liuisas. Ir kad pamatytumėte, kaip reaguoja atsarginis žaidėjų suolas dabar šioje situacijoje. 2+1. Ir Liuisas mes 2 baudas. Pataiko, aišku, vienintelė bauda. Liuisas ir ką, nuo +6, vėl tik tai +3 šeimininkams. Nelabai smagios rungtynės, labai daug intrigos, labai daug kovos, daug dvikovų įdomių. Niekas niekam čia nesirengia ir nesiruošia nusileisti. Navičius Kazonui pagavusi metimai, dabar iš vidutinio nuotolio, šį kartą netaikliai jis ir Spenceris Butterfieldas atkovoja savo 6 kamuolį, kad ir kaip bebūtų, jis yra geriausias kovotojas kartu su savo komandoje. Čia dabar taškai įskaityti, man atrodo. Pasikalba ten rungtynių teisėjai, bet taškai turėtų tarsi būti įskaityti, man taip atrodo, taip ir yra. Kazys Maksvytis prašo, kad būtų šis epizodas peržiūrimas dabar. Labai daug šiandien epizodų, kur treneriai norėtų peržiūrėti. Viskas tiesiog idealiai. Baigės Juvei, 3 taškai įskaityti ir dar kamuolys, kadangi varžovai užsidirba pražangą. Smagios rungtynės. Ir kuo toliau, tuo čia aistros tik tai kaista. Ir tai nuteikia mus dar optimistiškiau. Janavičius kėdas ant suolo, Simas Buterlevičius vietoje jo. Janavičius užsidirbo savo 4 asmeninę pražangą. Čia prieš Iličių Dimšai nebus labai lengva. Na, tokie perdavimai jau čia. Aukštasis pilotažas, nežinau, ko nori ir ko tikisi jų vis tokiais perdavimais, bet gero tai net neš. Želionis su 4 pražangomis grįžta į žaidimą, taip kad bus 2 žaidėjai dabar jų vis komandoje. Turintis 4 pražangas, Kulvietis galvoja, kad bus keičiamas jis, tačiau keičiamas yra Dimša, ne, reiškia, vienas žaidėjas bus su 4 pražangomis aikštėje. Kulviečiui tikėtina, kad tek žaisti iki gal rungtynių pabaigos, nes su aukštai žmonėmis yra bėdos ir jie turi pražangų, negali taip agresyviai gintis. Prieš Iličių Kulvietis. Ir Kulvietis padarė, ką galėjo, nepaisant to Iličius vis tiek pateko gerą metimą į poziciją. Tiesa, nepataiko jis. Spenceris Butterfieldas iš toli ir neįkrenta kamuolys į krepšį. Antanas Sireika griebėsi už galvos. Trūko labai, labai nedaug. Galbūt būtų kitoks lankas, galbūt būtų įkrytęs, sunku pasakyti. Čia lovas. Jo perdavimas Iličiui labai neblogai viską daro Liuisas, tačiau neleistinai. Pražanga užfiksuota šiam legionieriui. Dabar jau Valdas Vasilius grįžta į žaidimą. 3 komandinės pražangas turi Juve, Lietkabelis turi 2. Kol kas šiame kelnyje laiko dar tikrai daug. Iličius sėdamas ant suolo, taigi toks šiek tiek mobilesnis, mažesnis, tačiau staigesnis ir judresnis. 5 Lietkabelio komandoje. Kulvietis prižiūrės Vasilių. Čia Labuckas iš toli, metimas netaiklus, tačiau labai patogiai kamuolys atšoka atgal jam. Čia teisėjas, kuris buvo arčiau, žiūri į kitą teisėją, nes gerai nepastebėjo šios situacijos. Čia abiejų arbitrų galutinė nuomonė yra tokia, kamuolį išsaugo šeimininkai. Lovas Vasiliui. Lieka 10 sekundžių šiai atakai. Kazonas.
Čia keičiasi žmonėmis. Dabar jau Linkevičius dengia Vasilių. Čia metimas netaiklus ir kamuolys keliauja už aikštelės ribų. Taip kad viskas gerai. Baigėsi čia svečiams. 5 minutės ir 40 sekundžių lieka ir toliau. Ir toliau lygybė šiame mače. Tikras nervų mūšis. Dabar jau Linkevičius žaidėjo pareigose. Želionis prašo kamuolio, gauna, labai lengvai įvykė Labucką. Ten paskui Linkevičius vysta kamuolys iš rankų, jo klaida ir kamuolys varžovams. Na, nebuvo pati lengviausia situacija Linkevičiui, šiandien jis nepasakyčiau, kad žaidžia labai blogai, tikrai gerai dalina perdavimus, 5 perdavimai atlikti. 5 atliko Samienas ir 6 Liuisa, šie 3 žaidėjai atliko 16 perdavimų kartu sudėjus. Nieko panašaus mes nematome Lietkabelio komandą, Lovas vienintelis atliko 5 perdavimus. 8 sekundės, Lovas pats nusprendžia mesti iš toli ir ten pražanga Želionį, viso gero. Jo pasirodymas baigtas, dabar Sireika jau piktas ant savo auklėtinio. Ir taip, pražanga tokia kvailoka gal aš sakyčiau. Kad Želionis šiandien surinko 17 taškų, kovoja 7 kamuolius ir atliko du rezultatyvius perdavimus. Linkevičius taip pat sėdas ant suolo, Laurinas Samienas vietoje jo. Juve turi jau 4 komandinės pražangas šiame kelinyje. Labuckas pasiekė kamuolys Vasilių ir su pražanga Kulviečio. Pataiko Valdas Vasilius, plus 2 ir galimybė dar labiau padidinti persvarą. Tokia apmaudi pražanga. Tada bandai sustabdyti varžovą, kad mestų 2 baudas, tačiau jis šiaip netai pralaužė ir pralaužęs ledus pataiko. Na, laiko aišku lieka vis mažiau, tačiau dar pakankamas laikas, kad Juve tikrai šis rungtynėse laimėtų. Oi, koks prastas dabar Vasilijaus metimas, taip kad dabar ta pražanga gal netokia ir skausminga. Pražangų limitas vėl apkait, bet kuriuo atveju jau buvo pasiektas. Liuisas, jo reidas nepataiko, tačiau Dimša nepataiko ir jis dabar iš gana palankios situacijos. Nepavyksta užpulti Juvei ir išlyginti rezultato. Lovas. Vasilius ten po krepšių kovoja su Liuisu dėl pozicijos. Čia Buterlevičius, improvizacija, geras reidas ir pataiko. Simas Buterlevičius, plus 4 šeimininkams. Ten pražanga po krepšių turėtų būti užfiksuota dabar kam. 42 numeris, taip gauna jam Valdas Vasilius. Trečioji pražanga jam. Juventus komandų 3 pražangas turi Butterfieldas ir Linkevičius, 4 Dimša. Lietkabelio komandoje 4 turi tik Žygimantas Janavičius. Pražanga, taip, vienareikšmiškai. Ketvirtoji komandinė Lietkabelį, dar nukenčia šioje situacijoje, panašu, kad labiausiai Arnas Labuckas. Taip kad abi komandos jau surinkusios pražangų limitą, lieka mažiau nei 4 minutės. Liuisas. Kulviečio reidas, nepavyksta pataikyti Sauliui, čia su kamuoliu Lovas, 2 prieš 1 ir koks dėjimas, va čia tai wow, tiesiog grandiozinis dėjimas ir psichologiškai labai svarbus taškai, čia Saulius Kulvietis iš po krepšio. Šiek tiek mažina euforiją ir dar Saulius Kulvietis perima kamuolį, tačiau prieš tai buvo žaidimas koja. Taip kad ir savo kamuolį Lietkabelis. Na, Lovo dėjimas aišku, kad kol kas gražiausia, ką mes matėme šiose rungtynėse. O dabar minutės pertraukėlė.
Tarp mūsų yra tų, kuriems patinka keliauti į nepažįstamus kraštus ir išvysti svetimą bei nematytą grožį. Tų, kurie leidžiasi į kelią kupini susižavėjimo. Jei tarp mūsų ir jūs, ir jei šios didžios planetos norite atrasti daugiau, esame pasirengę jūs ten nuskraidinti. Jau metas. Turkish Airlines. Widen your world. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Tete-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Vytautas. Čempionų vanduo. Labai labai karštas vakaras Panevėžyje, tiesiog fantastiškas rungtynės, kuriuose netrūksta labai gražių epizodų. Ir Lietkabelis šiuose, Lietkazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse kol kas pirmauja. 78-74, tačiau dar 3,5 minutės. Pakankamas laiko tarpas, kad svečiai viską pakeistų. Lovas. Ir čia jo dovanėlė tiesiog Samienui. Greitas Juvės išėjimas į ataką. Tiesa spėja sugrįžti šeimininkai. Liuisas ir tiesiog, nežinau kaip kitai pavadinti šių taškų, kaip tik tai tokie pralaužti taškai. Šiaip ne taip pralaužta varžovų gynyba ir taip sunkiai. Tačiau kamuolys krepšyje. Plius du šeimininkams. Lovas, aišku, negali taip klysti, kaip prieš tai buvusi situacija. Labuckas ir Kulvietis čia išvengia pražangos. Rizikuoja Dimša, rizikuoja turėdamas 4 pražangas ir viso gero dabar jau ir Dimšai. Dimša čia diskutuoja su teisėju, labai daug emocijų. 21 numeris, taip, Egidijus Dimša, tą rodo rungtynių teisėjai ir galima sakyti, lieka 5 šiose rungtynėse. Juventus ir vienintelis aukštesnis žmogus yra Kulvietis, kuris tikrai nėra vidurio polės. Matome dabar Sauliaus Kulviečio reakciją į šį epizodą. Na, aš sakyčiau taip, Dimša čia šiek tiek rizikingai galbūt gynės ir turbūt, kad teisėjas viską užfiksavo teisingai. Bus sunku Juvei tokios sudėties. Žiūrėsime, aišku, toks galima žaisti greitesnį, judresnį krepšinį. Gera žinia, kad Vasilius nepataiko ir šiandien. Ir su baudų metimais irgi turi šiokių tokių problemų. Bus smagi rungtynių pabaiga. Vasilius pataiko dabar antrąją baudą, plus 3 šeimininkams. 79-76. Butterfieldas sugeba surasti Kulvietį ir bravo Sauliui Kulviečiui. 10 jo taškas ir kokių svarbių komandai metu dabar jis pataiko. Tik tai vienas taškas skiria komandas. Ir 2 velniškai karštos minutės laukia. Vasilius, pažiūrėkite, jį prižiūri Spenceris Butterfieldas ten. Nes tiesiog nėra kitų variantų. Vasilius ten prašo kamulio, Butterfieldas daro ką gali. Vasilius nepataiko po kontakto, bravo Spenceriui. Labai gerai šioje situacijoje, sakyčiau, padarė viską iš savo pusės, ką galėjo gynyboje. Šansas Juvei išsiveržti į priekį, Liuisas lysta lygioje vietoje. Na, Juventus lieka praktiškai be keitimų, nes yra tik tai 3 jauni žaidėjai ant suolo, vienas iš jų žaidė 3 sekundės, kiti nežaidė visai ir situacija, aišku, nepavydėtina absoliučiai. O čia Jurica Žuža ir Lietkabelio galbūt planas yra bandyti sužaisti per aukštus žmonės rungtynių pabaigoje. Minutė 50 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Bando paspausti dabar Juventus komandą savo varžovus, Jurica Žuža. Tačiau sugeba įveikti presingą Lietkabelis. Tiesa, laiko jau tik 10 sekundžių atakai. Buterlevičius Lovui.
Lieka 4 sekundės, sunkus metimas ir nepavyksta labai pataikyti. Labucka susirinka kamuolį ir ką išdarinėja čia Kulvietis berods. Jo blokas, ojo, jau atrodė, kad Lietkabeliui viskas taip gerai, o čia kas vyksta, o čia kas vyksta, čia vyksta kažkas negero Juventus komandai. Klaida lygioje vietoje, galbūt perskuba, sunku pasakyti. Labai daug emocijų ir ant atsarginių žaidėjų suolo, labai tokios lygios rungtynės. Abi komandos tikrai yra vertos viena kito šiandien. Netmečiu galimybės, kad matysime ir na, papildomas 5 minutės krepšinio. Jurica Žuža prieš Kulvietį, Kulvietis ten daro ką gali. Ir sakyčiau, neblogai pakankamai ginasi. Vėl Jurica Žuža bando atsilaisvinti, vėl Kulvietis dvikovą laimi, o paskui Buterlevičiaus koks sunkus lalomas ir tokie svarbus du taškai. 81-78 plus 3 šeimininkams ir paskutinė minutė. Labai svarbia taka Spenceris iš toli, nepataiko dabar pats geriausias Juventus komandos snaiperis ir na, šis nepataikytas metimas priartina Lietkabelį prie pergalės. Dabar, aišku, niekur neskuba šeimininkai, lieka 5 sekundės. Jau reikia pačiam galbūt viską daryti. Buterlevičius, sunkus metimas pats, lysta mano teisės, Kulviečio rankose kamuolys ir greita ataka. Semienas ten ant vėjos, čia pražanga Lietkabeliui ir bus metamos dabar 2 baudos. Beprotiška rungtynių pabaiga, beprotiškas scenarijus. Tiesiog prakaituoja net ir man rankos, atrodo tikrai žodžių komandas, atrodo taip išgyveni ir pergyveni. Maksimalus triukšmas. Pataiko Liujisas pirmąją baudą, mažina atsilikimą iki 2 taškų. Antras Liujiso bandymas, vėl jokių problemų ir tik tai vienas taškas skiria komandos bei minutės per traukėlę. Vytautas, čempionų vanduo. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas, čempiono instinktas. Krepšinio radijas, radio centras. Keliauk su Lietuvos geležinkeliais į pergalę lengvai, kaip sekmadienio rytą. Tiek daugiau nei 18 sekundžių lieka šiuose atidėt kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse. Lietkabelis 81, Juventus 80. Ir ką, su kamuoliu šeimininkai, taip kad tarsi kozeriai jų rankose. Lemiamų įvykiai šiose rungtynėse prasidės jau netrukus. Antanas Reika tenka teisėjai išvykti iš aikštės, nes įlipęs tiesiog į, na, sakykime taip, už savo techninės zonos ribų. Čia pražanga, be jokios abejonės, kito kelio tiesiog neturi. Juventus labai svarbu buvo Lietkabeliui tinkamai išsimesti kamuolį, kad kamuolį gautų ta žaidėjas, kuris gali gerai sumesti baudas. Spenceriui Butterfieldui ketvirtoji pražanga. Ir Arnas Labuckas prie būdų metimų linijos. Pataiko pirmąją baudą. Be galo svarbi, reikia pataikyti dar ir antrąją. Kad būtų, na, dar daugiau ramybės. Labuckas ir antroji bauda. Skrodžia tinklelį.
Žygimantas Janavičius vietoje Jurico Žužos, toks mobilesnis, sakykime, penketas gynyboje, jis gerai ginasi ir būtent jam. Panašu, kad skirta slaptoji misija uždengti Butterfieldą. Butterfieldas ieško galimybę atakuoti iš toli ir pražanga. Pražanga, toks ir buvo planas. Aišku, Juve darė viską, ką galėjo, tai yra davė kamuolį savo snaiperiui ir stengiasi pasirūpinti, kad jis negalėtų. Kad jis atliktų metimą, Lietkabelio būtent užduotis buvo neleisti, kaip tik atlikti jam to tritaškio metimo. Ir Spenceris prie baudų metimų linijos. Įtempta rungtynių pabaiga. Pataiko Spenceris pirmąją baudą. Abejojo, ar, sakykime, tyčia pramės kontrąją baudą. Turbūt dar ne dabar. Pataiko abi baudas ir dar vieną eilinę minutės pertraukė. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Krepšinio radijas, radio centras. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group už patikimą aviacijos ateitį. Kauno grūdų pilno grūdo avižinių dribsnių košė Aktyvus. Tai skanus, pusryčiai ir pietus, kuriais galite mėgautis bet kur. Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Keliauk su Lietuvos geležinkeliais į pergalę lengvai, kaip sekmadienio rytą. Prieš 8 sekundės turėjome identišką situaciją, vienas taškas skyrė komandas, tik tai laiko buvo šiek tiek daugiau, kamuolį turėjo Lietkabelis, dabar vėl panevėžėčių bus su kamuolį ir aišku, kad Juventus nieko kito neliks, kaip turbūt pažeisti taisyklės. Nuo pat rungtynių pradžios, šiandien čia užvirė labai atkakli kova ir laikas bėga, o situacija absoliučiai nesikeičia. Linkevičius iš karto pažeidžia taisyklės, ketvirtoji jo pražanga, Labuckas prieš tai sumetė abi baudas. Na vėlgi, išbandymas, pramės nors vieną baudą ir situacija jau taps gerokai slidesnė. Labuckas pataiko, kol kas na, lemiamų metų ranka nedreba ir tai yra labai svarbu. Tai yra irgi meistriškumo požymis. Būna gerai metančių bauda žaidėjų, kurie lemiamų metų dažnai prameta. Panašu, kad Labuckas neištų. Antras metimas ir dabar Labuckas šauna pro šalį, o kam atiteks kamuolys, atitenka Lietkabelį ir... Oi, jo, dvi sekundės, Liuisas, ten metimo nėra. Ir pergalę švenčia Lietkabelis. 84-82 sveikinimai šiai komandai ir šios komandos gerbėjams. O aš komentatorius Paulius Jekelis. Dėkoju jums uždėmesti ir linkiu gero vakaro. Iki.